Alytiškiai senjorai turiningai leisti laisvalaikį, bendrauti, žaisti stalo žaidimus nuo šiol galės naujoje stoginėje įrengtoje jaunimo parke. Antradienį stoginė senjorams oficialiai atidaryta Alytaus miesto merui Nerijui Cesiuliui ir stoginė senjorams padovanojusios įmonės Vita Baltic International generaliniam direktoriui Renatui Deguliui perkirpus simbolinę juostelę. Tai yra socialiai atsakingo verslo dovana, įmonė Vita Baltic International padovanojo šią stoginę, alytiškių įmonė įrengė ir tikrai džiaugiuosi, kad parkas atsigauna ir parkas, jaunimo parkas, atrodo, turėtų būti tik tai jaunimas, ne, jaunimo parke yra vietos visiems. Kai matėme, praeitą savaitę atidarėme šuniukų erdvę, šią savaitę darom seniorų erdvę, ateimiausių metų darysim krepšinio erdvės ir vaikų žaidimų aikštelės. Tai šitoje vietoje norim, kad parkas turėtų vientisą dizainą, kad parke nebūtų 14 skirtingų suoliukų, nebūtų 10 skirtingų šiukšliadėžių, o kad būtų viskas vientisa, gražu ir išbaigta. Tai, o miestas, kuo prisidės, tai be abejo, yra daug. Ir apšvietimas, ir takai, ir viešieji tualetai, ir vaikų žaidimų aikštelės. Tai mes tikrai suplanavome į šitą parką investuoti labai daug. Ir norim, kad čia iš mikrorajonų, kur mikrorajonai perkišti automobiliais, kur vaikų žaidimų aikštelių beveik nebelikę, viską užkariavę automobiliai, norim, kad čia turėtų žmonės vietą ir kur pabūti gamtoje, ir be abejo, kur pasportuoti ar kažką paveikti. Tai mūsų tai yra svajonė. Stoginės gamybą ją finansavusiai bendrovė atsiejo daugiau nei 20 tūkstančių eurų. Kadangi žinojom, kad vyksta jaunimo parko plėtra ir buvo susisiektas su savivaldybės atstovais su mumis, ir va taip vadėliojom, ką mes čia galim, kur galim prisidėti, ir sakykim, kadangi stoginė buvo vienas iš tų projektų, kuriuos norėjo padaryti šiemet, o mes norėjom padėti šiemet. Tai va taip čia kaip suėjo, sutapo ir va padarėm, labai džiaugiamės. Reikia šiek tiek išmokti ir dalintis, ne? Nu, reikia padėti, yra kam reikia. Mes čia gyvena mūsų darbuotojai, tai noris prisidėti. Šiandien stoginę išbandė pagyvenusių žmonių asociacijos Alytaus miesto skyriaus nariai. Vasarą senjorai jaunimo parką pažaisti šaškėmis, šachmatais ar domino rinkosi kone kiekvieną dieną. Dabar su bendraminčiais leisti laiką bus dar maloniau, sako pagyvenusių žmonių asociacijos Alytaus miesto skyriaus pirmininkas Eugenijus Kasteckas. Aš turiu labai daug kontaktų būtent su pagyvenusiais žmonėm ir aš turiu subūrę savo šaškų šachmatų būrelį. Tai va čia yra jau dabar bent pusė iš to būrelio. Va, ir visą vasarą, kasdieną, po 3 valandas kaip minimum, mes praleidžiam čia. Na, čia, jeigu čia konkrečiai, tai tada pirmą kartą, bet toje pavėsinėje, tai sako, 5-6 dienos per savaitę. Gana aktyvus polis. Ir sutikim su tuo, kad dabar va štai šita prabangi pavėsinė mums suteiks dar labiau didesnio malonumo ir noro lankytis šičia. Tikėkimės, kad prie mūsų dar jungsis, ne tik taip esame, bet ir daugiau. Tai, reikalinga, gerai. Va, tenai jau jinai jau buvo jau ir per stogus varvėjo, jau pradurti stogai buvo, bet dabar čia normaliai padaryta, tik stogą truputį padidins ir bus gerai. Tai aišku patogiau, nu, tai, bet pažiūrėkit, kokie stalai, suolai padaryta, čia normalu, dabar normaliau bus. Ar dažnai ateinate į jaunimo parką pažaisti šaškėmis? Vasarą beveik kiekvieną dieną. Išskyrus sekmadienį. Tik šeštadienį sekmadienį nelabai, buvo kitur išvažiuoju. O dabar jau šalta, jau dabar jau nebeinam, jau viskas. Ir savo, ir čia esančių žmonių vardu norim padėkoti merui, kad bent merui, kad iš tikrųjų jo pažadas, o tai buvo pavasarį, jeigu neklystų gegužės mėnesį, jis buvo atėjęs čia, vat, pasikalbėjom, jis sakė, va, rudeniop, ko gero. Ir štai iš tikrųjų tas pažadas įvykdytas, tai yra vienas iš gerųjų bruožų. Nauja stoginė džiaugiasi ir stalo žaidimų kolegoms pritarė ir kiti kalbinti alytiškiai. Tiesa, vyrai taip pat sako, jog dar reikėtų pasirūpinti pavėsinės apsaugą nuo vėjo ir lietaus. Savo pastebėjimus seniorai išsakė ir miesto savivaldybės vadovams. Labai gera pavėsinė, tik nedadaryta, praktiškai nedadaryta už tai, kad ir skersvėjai, ir lietus, ar kas, tai senioram čia ne vieta tada bus. Bet kai oras geras, tai visai gerai, ar ne? O, kai šiandien, tai labai puiku, labai puiku. Gerai, šiandien tik apsirengti reikia gerai, tai nieko, bet
pataisimų tai reikėtų kažkokiu, tai kad ir tokį permatomą, jeigu jau bijo tenai, kad, kad gali kas jaunimas atvykęs to, užėti atlikti reikalus kokius, tai aš tada sakydavau, kad ir permatoma, bet kad jau vėsime būsų, tai mums būtų daug patogiau. Atvirai kalbant, jeigu dabar va šitaip pat įspūdis po to, kai mes čia pasėdėjo, tai visų pirma, iš tikrųjų reikėtų bent va šitą vieną galinę, bent senelę tikrai už šitą senelę padaryti, kad jinai būtų neperpučiama. Ir kitas variantas, dabar jeigu lietučio stipresnio, tai mes va šičia jau nepasėdėsim, kadangi lietus, nu, truputėlį, nu, šlaito vis tik tai vieną ar kitą pusę, nu, jis būtų čia gerai. Nes šiaip taip tada sėdėsim šlapiom nugarom. Arba bent maldausim dievulio, kad nesiūstų lietaus. Kolorai palankus į Alytaus jaunimo parke įrengta senjorų stoginė, naudotis atnaujintą stalo žaidimų erdvė kviečiami visi Alytaus seniorai bei kiti miestelėnai.